100 000 investicijose gali atrodyti kaip nepasiekiama suma, ypač jeigu dar tik pradedi investuoti. Bet viskas yra kur kas paprasčiau, nes šiam tikslui pasiekti užtenka tų pačių bazinių žingsnių, nuo kurių pradeda kiekvienas neprofesionalus investuotojas. Per ateinančias 14 minučių suprasi, kodėl pirmą 100 000 investicijose gali atrodyti sudėtingiausiai ir parodysiu, kaip gali atrodyti tavo žingsniai siekiant šio tikslo, bei parodysiu labiausiai šiam tikslui siekti tinkamas investavimo strategijas. O už tai prašau paspausti like mygtuką, nes aš labai savanaudiškai norėčiau, kad šį video pamatytų kuo daugiau žmonių ir žiūrėk video iki galo. Wait here till after the game ends. 100 000 gali atrodyti kaip bauginantis tikslas, nes pirma, dažniausiai žmonės didesnių finansinių tikslų siekia maksimaliai porą metų, pavyzdžiui, taupant atostogom, automobiliui ar vestuvėms, ir tai daro tiesiog taupydami pinigus banko sąskaitoje, bet trumpalaikiams tikslams norimas sutaupyti sumas būna ir netokios jau ir didelės lyginant su 100 000. Antra, gan dažnu atveju mintyse taupimas ir investavimas yra tapatinami, lyg tai būtų sinonimai, kai iš tiesų toli gražu taip nėra. Dabar kurį laiką pažiūrėsim į šią lentelę ir paanalizuosim, kaip galėtų skirtis tavo turimų pinigų vertė. Pirmuoju atveju, jeigu kas mėnesį atidėtum tiesiog taupimui po 200 eurų, antruoju atveju, kiekvieną mėnesį po 200 eurų taupytum taupomojoje sąskaitoje, tai reiškia gautum papildomų palūkanų už pinigų laikymą specialioje sąskaitoje, ir trečiuoju atveju, jeigu investuotum po 200 eurų kiekvieną mėnesį. Tai jeigu kalbame apie trumpalaikius tikslus, jeigu man reikia, pavyzdžiui, sutaupyti 12 000 eurų per 5 metus, pavyzdžiui, pradiniam įnašui, automobiliui ir panašiai, nelabai ryškus skirtumas tarp to, ką daryčiau su savo pinigais. Tai kaip ir daugiau negu taupyti paprastoje sąskaitoje, bet ką ten tie 930 eurų. Geriau smagiau jaustis tuos pinigus turint tiesiog kišenėje, nei atsidedant į taupomąją sąskaitą, persivedinėti tuos pinigus kiekvieną mėnesį ir panašiai. Tuomet investuoti su 8% metinė grąža, tai čia vidutinė akcijų rinkos metinė grąža išminusavus infliaciją, tai investuoti su 8% irgi ten papildomai 3200 eurų per 5 metus, tai daugam gali kilti mintis, ar man to reikia, ar čia investuoti dabar pradėti ir taip turiu ką gyvenime veikti, geriau persivesti tuos pinigus į atskirą sąskaitą arba į vokelį įsidėsiu. Tai manęs tikrai nestebina, kad daugeliui nekyla rankos tiesiog kažką daryti papildomai dėl tokių sąlyginai mažų sumų ir kad dauguma renkasi jiems paprastesnį ir labiau žinomą būdą tiesiog taupyti pinigus. Bet nori tu to ar ne, jeigu gyvenime turi ambicingesnių finansinių tikslų, nei atsinaujinti automobilį, iškeliauti atostogų ar sutaupyti pirmo būsto pradiniam įnašui, tai vargu ar pasieksi tų ambicingesnių tikslų, tiesiog taupant pinigus atskiroje banko sąskaitoje, kalbant apie jau tokias sumas 100 000 ir į viršų. Nebent lauki, pakol gausi tėvų ar senelių palikimą, esu gavęs tokių komentarų atsakant į klausimą, kodėl neverta investuoti, nes palikimą gausi. Every time one of them dies, Fred here inherits all their money. Grįžtam prie ambicingesnių tikslų. Tiesiog taupant 15 metų, tai reikėtų kiekvieną mėnesį atsidėti po 555 eurus ir 55 centus, ką gan sudėtinga padaryti net uždirbant per mėnesį 1500 eurų, bet taip darant, matai, kaip kiekvienais metais tavo turimų pinigų suma padidėja 666 eurais, labai gražus skaičius. Tuomet taupant su 2% metinėmis palūkanomis, kurias gauti tikrai nėra sudėtinga, tai reikia surasti, kas moka tokias palūkanas už indėlį. Tai taupant ir už tai gaunant 2,5% metinės palūkanas, užtektų kiekvieną mėnesį atsidėti beveik 100 eurų mažiau, tai po 460 eurų kiekvieną mėnesį, kas yra 5520 eurų per metus. Ir iš pradžių pirmaisiais metais ir matytum, kad kasmet turimų pinigų suma ir didėja grubiai tik po 5500, bet per 4 metus tu įneši tuos pačius 5520 eurų, o turimų pinigų suma per 4 metus padidėja 6090 eurų, 10 metais įneši tuos pačius 5520 eurų, o turimų pinigų suma per metus padidėja 7000 ir galiausiai 15 metais bendroje sumoje jau įnešta suma siekia 82 800, o tu turi 101 458 eurus.
Ir vat tokioje situacijoje, žinant, kad gali pasiekti tą patį finansinį tikslą lengviau, tai pasiekti tą patį papildomų 100 000 eurų kapitalą, įdedant mažiau pastangų, kitaip tariant, leidžiant savo pinigams uždirbti, tau 18 658 eurus, va dabar jau gali atsirasti motyvacija atsidaryti taupomąją sąskaitą ir pradėti ją kiekvieną mėnesį pervedinėti pinigus ir panašiai. Ne taip kaip ankstesnių pavyzdžių, kad darant tą patį 5 metus turėtum tik 930 eurų prieaugį, tai 930 eurų daugiau. Na ir perinama prie trečio varianto, siekiant to paties 100 000 eurų tikslo, investuojant. Tik dar kartą prieš tai savanaudiškai priminsiu spustelt patinka mygtuką, jeigu to dar nepadarai, tai ačiū tau. Ir dabar paskaičiuosime ne su vidutinė 8% metinė akcijų rinkos grąža, nuo kurios jau yra atskaičiuota infliacija, o skaičiuosime su 10% metinė grąža. Tai faktinė pasaulio akcijų indekso vidutinė metinė grąža, vertinant tiek 10, tiek 20, tiek 50 metų laikotarpį, vidutinė metinė grąža viršė 10% ribą. Tai investuojant, pavyzdžiui, tą patį pasaulio akcijų indeksą atspindinti fondą ETF su faktinė 10% vidutinė metinė grąža užtektų kiekvieną mėnesį investavimui skirti po 241 eurą, ką jau padaryti būtų kur kas lengviau, uždirbant tuos pačius 1500 per mėnesį, nei taupyti po 555 eurus. Ir čia dabar gali matyti, kad per metus atidama suma yra 2892 eurai, bet pažiūrėjus į tuos pačius 4, 7 ir paskutinius 15 metus, matome, kad 4 metais suma padidėjo 4200 eurų, 7 metais 5600 eurais, o 15 metais 12 000, nors tiek 4, tiek 7, tiek 15 kalendoriniais metais įnešta suma pinigų buvo lygi 2892 eurams. Tai iš savo kišenės įnešta suma yra 43 380 eurų, o likę 57 694 eurai ir 62 centai yra kitų žmonių darbo rezultatas. Tik ko nepadariau, tai neatskaičiavau su investavimu susijusių mokesčių, bet tai padarysim dabar. Tai šiame pavyzdėje naudotas pasaulio akcijų indekso fondas taiko 0,2% metinį mokestį nuo tavo valdomo investicinio turto dydžio, tai 57 694 eurų ir 62 centai. Iš tokios sumos pelnas sumažėja iki 55 920 5 eurų ir 4 centų, tai 1769 eurai su centais už 15 metų laikotarpio kitų žmonių darbą, sakyčiau, pigi paslauga. Ir kiekvieną mėnesį pirkti investicijas tau kainuos taipogi, tai padaryti 180 periodinių investicijų pirkimų tau kainuos nuo 2 eurų ir 4 centų iki 2 eurų ir 6 centų, bent jau tiek moku aš savo online brokeriui ir tai yra vieni mažiausių mokesčių investuojant Europoje. Bet už to paties šiame pavyzdėje naudojamo fondo ETF pirkimą galima sumokėti ir link 10 eurų. Viskas priklausys nuo brokerio, per kurį pirksim. Tai aš investavimui naudoju ir visas savo investicijas laikau Freedom24 online platformoje. Jeigu dar neturi pas juos paskyros, aprašyme įdėsiu registracijos nuorodą, su kuria užsiregistravus pirmą mėnesį galėsi investuoti nemokant jokių administracinių mokesčių, tame tarpe ir pirkimo mokesčių. Ir jeigu tau yra bent 25 metai, dar gausi iki $700 vertės akcijų dovanų. Brangiausia akcija, kurią yra gavę šio kanalo žiūrovai iki šiol, yra Netflix akcija, kurį brokerį naudosi nesvarbu, tai šio pavyzdžio nepakeis. Tik renkantis brokerį būtinai pasitikrink, ar jo veikla yra žinoma Lietuvos bankų. Jeigu ne, aš tokio nesirinkčiau. Na ir būtų gerai, kad nereiktų mokėti didelių mokesčių už investicijų pirkimą, nes kas mėgsta mokėti didelius mokesčius. Tai šiuo pavyzdžiu iš 100 turimų tūkstančių 55 000 per 15 metų tau uždirbo tavo investuoti pinigai. Tai iš vidurkinus 241 kiekvieną mėnesį investuojamas euras, jo čia susirimavo, tau vidutiniškai per mėnesį uždirbo po 310 eurų ir 69 centus. Tik dėja ne iš karto patį mėnesį, o su laiku. Sakiau, kad investavimas yra gan nuobodus užsiėmimas. Bet, kaip matai, pelningas ir, kaip dažnai sako vienas mano kolega, kantrybė yra labai vertingas dalykas.
Taigi, kad tavo 241 euras tau uždirbtų vidutiniškai po 310 eurų ir 69 centus kiekvieną mėnesį, pasaulio akcijų indeksui ir toliau reikėtų uždirbinėti vidutiniškai kiek daugiau nei 10 procentų per metus, kaip ir pastaruosius 10, 20 ir 50 metų, tu kiekvieną mėnesį investuoji po 241 eurą ir tu investuoji 180 mėnesių iš eilės. Ir viskas. Sakiau, kad viskas yra kur kas paprasčiau nei atrodo iš pirmo žvilgsnio. Toliau strategija, nes iki šiol žiūrėjome, ką daryti, dabar glaustai kaip daryti. Tai pasiekti 100 000 eurų tikslą, įdedant mažiausiai savo pastangų ir resursų, nėra sudėtinga ir tai reikalauja kryptingo ir labai nuobodaus investavimo taikant periodinę investavimo strategiją, pagal kurią kiekvieną mėnesį ir dar geriau tą pačią kiekvieną mėnesio dieną per kitas pačias investicijas, neatsižvelgiant, kokia ta diena yra tos investicijos kaina. Jeigu kaina yra pakilusi, perki ir džiaugiesi, kad praeitą mėnesį pirktos investicijos pabrango vertė. Jeigu kaina yra pakritusi, džiaugiesi, kad šį mėnesį nusipirksi tų pačių investicijų su, pavadinkim, išpardavimu. O kai neramu dėl investicijų vertės svyravimo ir norisi viską mesti, atsimink, kodėl investuoji, kodėl patikėjai savo pinigus ir investavai į 1500 didžiausių ir per visą išsivysčiusių pasaulį veikiančių didžiausių kompanijų akcijas. Čia jeigu investuoji į pasaulio akcijų indekso fondą, tada dar gali įsijungti į investicinės vertės grafiką, šiuo pavyzdžiu šio paties pasaulio akcijų indekso grafiką, pažiūri, kaip sąlyginai stipriai svyruoja akcijų vertė pastaruosius 6 mėnesius, tada išzoomini, tai atitrauki grafiką iki 12 mėnesių laikotarpio ir matai, kad tas svyravimas nebeatrodo toks didelis, tada išzoomini ir žiūri, kaip tas svyravimas atrodo vertinant 3 metus, 5 metus, 10 metų ir 14 metų ir pamatai, kad pakol 1500 didžiausių pasaulio kompanijų uždirbinės pinigus ir pakol tu investuosi į jas, tu irgi uždirbinėsi pinigus. Vertė svyruoja kiekvieną dieną, 10, 20, 50 metų metiniai vidurkiai išlieka virš 10 procentų. Na, o jeigu norėsi investuoti kiek pikantiškiau, tai sakyčiau, nesugalvok to daryti šio nuobodaus investavimo sąskaitą, skirk investavimui papildomų pinigų, savo turimų investicinių portfelių dalinuosi viešai, video aprašyme rasi nuorodą. Jei prenumeruosi šį kanalą, būsi tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį ne tik apie investavimą ir būsto paskolas, bet taip pat reguliariai dalinuosi ir duomenimis grįstomis investavimo idėjomis ir nepamiršk pasinaudoti iki $700 vertės specialiais Freedom 24 bonusais ir nuolaidomis naujiems registruotams vartotojams, pakol jie galioja. Nuoroda taip pat bus video aprašyme. Sėkmingų investicijų ir pasimatom kitose video.